Sveiki visi. Mano vardas yra Virenijus ir šiandien aš noriu jums papasakoti ir kartu su jumis pažaisti tokį žaidimą. Papasakosiu apie instrumentus, o jūs turėsite atspėti, iš kokios šalies jie atvyko. Ir jūs bandykit spėti, nu aš jums po to pasakysiu, iš kur kas kaip ir atvyko. Mes tokiu būdu susipažinsime su įvairiais pasaulio instrumentais, kaip jie groja ir kaip jie vadinasi. Tad, po truputėlį, judam į priekį. Visada pačiam priekyje pasidaro toksai skambutis. Skambutis į mokyklą, ar mokykloje į pamokas, arba kažkur. Visada pradedam nuo skambučio. Skambutis rodo, kad mūsų renginys šį kartą jau yra atidarytas. Aišku, gudrus dėdės mūsų Seime, jie naudoja kitą skambutį. Kitas skambutis tai yra gongas. Jis yra mažiukas gongas. Mažiukas gongiukas ir jo tikslas yra atidaryti arba uždaryti kažkokį renginį arba pranešti kažkokią naujieną. Ojojoj, kaip jisai neskamba. Dar kartą pabandom, vis tiek neskamba. Būna, kad kai kurie instrumentai nelabai skamba, turbūt todėl, kad jie yra labai, labai seni. Už mano nugaros yra kiti gombi, su jais parodysim, kaip gali viskas skambėti. Taigi, mažiukas gongiukas ir ant galo bus dideli gombi. Nu, kogi mes pradėsim? Pirmoji užduotis. Iš kur atsirado šitie instrumentai, pažiūrėkit. Jie visiems labai patinka. Paklausom, kaip jie gražiai skamba. Juos kabina netgi mūsų tėveliai perka savo vaikučiams, kabina virš lovyčių, tik tai kitaip jie atrodo. Girdit? Atspėkit, iš kokios šalies jie atvažiavo. Matot, jau du turiu. Jie yra skirtingi, kaip ten bebūtų keista, jie atrodo labai panašus, tačiau jie yra skirtingi. Paklausom vienas. Ir kitas. Tarsi upė teka, arba kaip oras skamba, arba kaip ugnis gali skambėti, arba kaip žemė. Visi šitie varpeliai jie atvyko iš Prancūzijos. Galbūt kas nors ir pataikėt, jie vadinasi koš. Čia yra, šitoj pusėje, kur pakėliau, yra geltonas spalva čia pažymėta, tai vadinasi yra oro varpelis. O čia yra mėlynas spalva, tai yra vandens varpelis. Taigi, Prancūzija nusprendė pagaminti šios varpelius. Aišku, mesgi žinom, kad tai tų varpelių yra įvairiausių, didelių. Kur tos varpus kabina? Jos kabina dažniausia prie įėjimų į namus. Tam, kad tas žmogus, kuris ateina į svečius, jisai nebūtų toks piktas, jisai būtų ramesnis ir tas garsas tarsi išvalo erdvę ir išvalo visą tą žmogų. O kitas yra varpelis, pažiūrėkit, jis kaip varpelis, bet jis ne varpelis. Atspėkit, iš kokios šalies jis atvyko. Labai gražiai skamba. Opa, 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 opa. Iš kokios šalies? Su jais skamba dar kitaip galima skambėti. Pavyzdžiui, yra žmonės, kurie nusiperka tokį skambutį, varpelį ir taip daro. Galima įvairiai. Kaip kam patinka. Taigi, kokia šalis? Šitą varpelę, ar tokį skambutį, aš pirkau, kai buvau Šiaurės Indijoje, ten, kur gyveno Dalai Lama. Ten yra žmonės, kurie juos gamina ir atitinkamai parduota. Labai gražus skamba garsas ir kas čia yra įdomiausia. Jeigu jūs jau miegat ir esat pervargęs, prie jūsų ausies prieina žmogus ir suskamba. Op! Nori, nenori, atsikelsi. Jis kaip irgi žadinantis varpelis. Vadinasi tinkša. Tai va. Tinkša iš Šiaurės Indijos, galbūt netgi galėtų būti iš Nepalo, iš tokios šalies. Dar jį kitaip vadina karatalas.
Ir matot, netgi vienas instrumentas turi du skirtingus pavadinimus. Kągi, kad būtų linksmiau, keliausime toliau. Pažiūrėkit, čia tokia pusiau kaip varlė, tokia kažkaip kaip toksai keistas, gal kaip vabalas instrumentas, panašus į vabalą. Taigi, atspėkit iš kokios šalies. Aš pagrosiu, kol jūs spėsit. Nu, padarom. Apuoko garsą, jeigu vaikšto miške ir kartais garsas toksai sklinda iš kažkur medžių, tai greičiausia apuokas mums rodo kelią. Arba pelėda, pasislėpia būdu. Iš kokios šalies. Šitą instrumentą man padovanojo ir jisai atvažiavo iš Kinijos. Toje šalyje mėgsta tokius gaminti instrumentus. O čia yra toksai muštukas, labai gražus muštukas. Su balta galva, kam jisai reikalingas, jisai groja šiuo krištoliniu dubeniu. Paklausom. Krištolo dubuo. Jis pagamintas iš krištolo dulkių. Jų ilgai grojant galima, netgi galvoj kažkas susisuka. Labai stipriai ir labai greitai atsipalaiduojama. Todėl aš su juo groju trumpai. Ir būna su tokiu muštuku, suka šonus. Paklausom. Girdit, koks ilgas pato sklinda garsas. Labai įdomiai veikia mūsų galvą. Labai atpalaiduoja. Iš kokio šalies instrumentas? Jos gamina, kiek aš žinau, dviejose pasaulio vietose. Tai Amerikoje ir Kinijoje. Greičiausia, šitas instrumentas atvažiavo iš Kinijos. Aš jį nusipirkau Lietuvoje. Ir labai jisai gražiai groja ir man labai patinka. Groti galim ir groti. Jų būna įvairiausių spalvų, nes krištolas gali būti įvairias spalvės, jos labai gražiai pagamina. Ir jie visi skamba kitaip. O šalia šito instrumento toks didžiulis, didžiulis dainuojantis dubuo. Oho, aš jį vos galiu pakelti. Šitas didelis, apie 3 kg. Pabandom su juo pagroti. Atspėkit vėlgi, iš kokios jisai šalies. Toksai žemas garsas, girdisi, ne? Pradeda virpėti šitas dubuo. Jis taip virpa, kad net ranka vos nulaikoma. Ir jį deda ant žmogaus, ypač tų vietų, kur jam skauda. Pavyzdžiui, jeigu man dabar skaudėtų galvą, ateitų koks žmogus, uždėtų jį čia ant galvos ir su juo truputį padaužytų. Ir tada galvos jau nebeskauda. Oho! Čia ne tik, kad galvos neskauda, čia nieko aplinko nebeskauda. Tai va, yra toks instrumentas, retai įdėdami galvos, galima ir taip uždėti, matot kaip šalmas. Tada, aišku, du dalykai yra labai geri. Nelyja ir galima savo pagroti. Tokiu švelniu būdu. Tarsi po šalmuo esi. Labai primena varpo garsą. Tarsi varpas taip skamba. Ne veltui šitie varpai yra mūsų bažnyčiose. Tokiose vietose, kurias vadinamos šventos vietos.
visokių piktų dalykų. Taigi, čia yra didysis dainuojantis dubuo, kuris sveria 3 kg ir jisai yra iš šalies, ten kur daug daug geležies. Iš didžiųjų pasaulio kalnų, tai yra iš Himalajų. Himalajuose daug yra geležies, ten gyvena žmonės, kurie juos gamina ir ta šalis vadinasi Nepalas. O šitas instrumentas, jis jau kitoks, jis mažiukas dainuojantis dubuo. Čia yra labai gražus ornamentai, toks įsėdintis vienuolis pavaizduotas, išpiešė žmonės. Jis netgi vadinamas mėnulio dubuo. Kodėl mėnulio? Todėl, kad juos gamina būtent per mėnulio pilnatį. Negamina anksčiau, būtent ateina vat kartą per mėnesį mėnulio pilnatis, tada pagamina. Sako, tada yra geresnis garsas. Irgi yra iš Nepalo. Ir būna dar taip su juo groja. Tai va, yra tokia šalis Nepalas. Kalnuose, Himalajuose, ten kur kartais žmonių grupė mėgsta užlipti didžiausią pasaulio kalną Everestą. O čia kitas groja ir galima su jais pagroti kartu. Dabar dar šitą instrumentą jungiam. Tai taip, 4 jau groja instrumentai vienu metu. Ir jeigu gročiau aš dabar ilgą laiką, tai mes greičiausiai visi truputį prisnūstume ir atsipalaiduotume. Oho. Visai gražiai skamba, ne? Visai gražiai skamba. Taigi, dainuojantis dubenis yra iš Nepalo. O vienas dainuojantis dubuo, mažiukas, jis vadinamas zen dubuo. Naudojamas jau kitoje šalyje, atspėkit iš kokios šalies šitas mažiukas instrumentėlis. Toks aukštesnis garsas šiek tiek žavina ir ta šalis jį turi, ten gyvena žmonės, kurie pradeda savo maldas ryte arba vakare. Ir jie pradeda būtent su šito instrumentu. Jis vadinasi zen. Zen dainuojantis dubuo. Iš Japonijos. Bet Japonai, kaip ir nepaliečiai, gamina tokius instrumentus irgi. Labai aukštas garsas. Ohoho. O kad būtų dar įdomiau, atspėkit, iš kur šitas instrumentas. Matot, jis toksai tarsi iš kažkokio kaulo padarytas. Vėlgi, šį radau kitoj šalyje. Jis, galim sakyti, ir vaikiškas instrumentas. Pasižiūrim, kaip skamba. Garsą primena. Man atrodo, primena škotijos dūdmaišius. Tačiau jisai pagamintas kitoje šalyje, labai paprastai. Ir kokia tai šalis? Indija. Aš jį radau pietų Indijoje. Čia yra vaisius. Aš nežinau, koks čia vaisius. Ir jisai nukrito ant žemės, greičiausia sudžiuvo. Ir jį pasiėmė žmogus, kuris meistras yra, apklijavo ir pagamino instrumentą. Tokius instrumentus, beje, kiekvienas iš mūsų galime pasigaminti patys. Reikia tik turėti fantazijos ir bandyti. Na, o kitas instrumentas irgi labai egzotiškas. Jis Lietuvoje turi savo pavadinimą, mes netgi turim savo pavadinimą. Aš pabandysiu jo pagroti ir paklausykit, atspėkit iš kokios šalies. Oi.
Jis turi visą istoriją. Yra pasirodo toj šalyje kalnas. Tas kalnas turi pavadinimą. Šalia to kalno gyvena žmonės ir jie būtent gamina tokius instrumentus. Lietuvoje jis vadinasi dambrelis, o toje šalyje, kuri vadinasi Vietnamas, vadinasi danmoj. Danmoj instrumentas. Jų yra įvairiausių rūšių ir kas juose yra gero. Dambrelis ir šitas danmoj instrumentas, su juo reikia groti burnoje. Ir manoma, kad mūsų burnoje gyvena įvairiausios bakterijos. Ir ką su jom daryti, jeigu neturi dantų šepetuko? Todėl pasiėmė šitą instrumentą ir pradedi groti ir tos bakterijos, klausydamos šito garso, išsilaksto. Nuostabusis instrumentas vadinamas danmoj. Keliaujame mes toliau. Pažiūrėkit, atrodo, primena vėlgi mūsų instrumentą, kuris vadinamas skudučiai. Mes kažką turim panašaus, skudučiai. Tačiau šitas instrumentas pagamintas iš bambuko. Yra tokie medžiai, kurie labai greitai auga ir užauga. Yra žmogus, meistras. Jo pavardė arba vardas vadinasi fliutmeikeris. Ir jisai pagamino. Ir atspėkit, kokie žmonės su jais groja. Aha, mes žinom, tos žmonės, jie subūna su tokiom plunksnom ant galvos. Šalis galėtų būti Pietų Amerika. O kokie žmonės? Indėnai. Indėnai, jie turėjo daug laisvo laiko ir jie palaukdavo, kol bambukas užauga, tada gražiai jie nupjauna, pasidaro taip, kad galima būtų jo groti, suriša siūlais ir groja. Tai vat indėnai iš Pietų Amerikos. Instrumentas, bet kaip visada ir mūsų šalyje dar vienas yra procesas. Paklausykit apie ką jis. Ką primena? Man tai atrodo, kad primena griaustinį. Žaibai, lietus ir panašiai. Tai vadinamas griaustinis. Ir aišku, su juo galima truputį paerzinti kitus žmonės, kas kartais norisi padaryti, tai pasiemama tada taip ir daroma taip. Atkeliaujam iki siaubo filmo. O jeigu norisi kalbėti labai įdomiai, tai tada pabandom kalbėti kaip kalėdų senelis. Labas vakaras, vaikučiai, pabiručiai, kaipgi jūs gyvenate? Taigi, griaustinės. Aš jom suradau Vokietijoje, jos gamina ir Lietuvoje, turbūt patys žmonės savarankiškai, labai paprasta pagaminti, tiesiog iš popieriaus ir tokios tutos. Ir gražiai nuspalvinama, yra žmonės, kurie turi daug kantrybės ir labai gražiai nuspalvina. Ir tokiu būdu pasidaro savo instrumentą. Aš girdėjau, kad jis ateina iš Afrikos, šitą patį idėją, todėl, kad jiems reikia dažnai lietaus, todėl tokius instrumentus ir gamina. O kasgi čia? Žiūrėkit, kokia graži kriauklė, su įvairiausiais ornamentais, išpiešta. Turbūt ilgai žmogus dirbo, kad padarė. O šitas, kaip dabar sugrosiu, pažadinsiu galutinai visus. Oho,
Girdisi? Dar kartą pabandom. Net skamba visa šita studija. Čia yra kriauklė. Keista, kad aš šitą kriauklę suradau irgi ten, kur gyvena Dalai Lama, iš tos vietos. Toks yra žmogus, labai garsus pasaulyje. Ir vat, šitas kriauklės jie greičiausiai atsiveža iš jūros. Ir galima padaryti, kad jos skambėtų. Netgi mes žinom, kad jeigu pridėsi ausį prie šitos kriauklės, paklausom. Aha, sako, kad girdisi jūros ošimas. Taigi, kadangi prie jūros ne visi gali greitai nuvažiuoti, todėl yra kriauklė, su kuria galima keliauti jūrą namuose. O kad būtų įdomiau, pasižiūrim, koks čia dabar garsas. Ką jisai primena? Kadangi mes jau buvom prie jūros, tai liko labiau pasilikti prie jūros. Tai vadinamas jūros būgnas. Šitas būgnas yra kaip jūra. Beje, šitos būgnus galima įsigyti Lietuvoje ir tam labai patinka jūros garsas, galite jį turėti namuose. Ir prie jūros visada dar būna toksai garsas. Jis kartais primena papildomą tokį ošimą, arba jeigu atskirai, tai galėtų būti, kaip, kas. Lietaus lazda. Iš kurio šalies lietaus lazda? Greičiausiai iš to šalies, kur, ko trūksta, lietaus. Net ir dabar ten žmonės, kurie gyvena toje šalyje, pasiema tokį didžiulį lazdą, negali būti netgi žmogaus ūgio, ir su ja vaikšto ir iškvečia lietų, tam, kad pradėtų lyti, kad užtektų vandens ir kad būtų, žinoma, malonu gyventi augalams, medžiams ir aišku žmonėms. Šita lazda iš Afrikos, nes ten yra labai labai karšta. Ir aišku, mes Afrikoje visada, ką įsivaizduojam, kas ten vyksta Afrikoje, žmonės groja būgneliais. Tarp kitko, su šitais būgneliais groja žmonės Lietuvoje, kurie vaikšto po Vilnių, po Gedimino prospektą. Jie pasiema, tokie baltai apsirengia ir dainuoja. Iš meilės pasaulio tikriausiai. Dainuoja ir dainuoja. Sako, tie žmonės labai geri, nes jie, ką veikia, tai dainuoja iš dėkingumo, kad jiems labai gera gyventi. Taip pat yra toksai būgnelis. Tarp kitko, jisai pas mane atkeliavo iš Egipto. O tad koks tu? Ir ten pasirodo gamina tokius būgnelius. Tai čia buvo mažas būgnelis. Šitas labai visiems patinka. Džembė! Oho, čia tai būgnas. Galima ir su dviem rankom groti. Ir įvairiausius ritmus mušti. Ir tada, kas norisi judėti. Tada mes judam, šokam. Žiūrėkit, kaip Afrikai žmonės juda, jie šoka, krato, išsikrato save. Ir kas būna? Jie po to nebebūna pikti. Po to Afrikai naudoju būgnus tam, kad žmonės nebūtų pikti, būtų išsikratę ir būtų laimingi. O yra dar toksai būgnas. Pabandykime atspėti, kas ant jo yra čia per oda. Ką jisai primena?
kažkokį šokį, senovišką šokį. Būgnai buvo visur naudojami. Ir Lietuvoje, ir visame pasaulyje. Žadina žmogų, būdina. Jeigu esi prislėgtas, nervuotas toks ir nieko nesinori daryti, belieka pasimti būgną ir su juo groti. Ir atspėkit, čia tikras būgnas iš bizono odos. Bizonas tai yra toksai žvėris, kurio kailis labai storas ir šiltas. Ir indėnai medžiodavo tuos žvėris ir kai tą žvėrį galutinai suvalgydavo, likdavo kailis. O kur tą kailį dėt? Negi neišmės. Jie irgi buvo taupų žmonės, tai iš jų gamindavo būgnus. Ir galima šokti. Matot, koks gali būti mūsų būgnas. Ir jūs galite tokį būgną visada turėti pas save namuose ir išeiti kur nors į kiemą pagroti. Dar turiu instrumentą, kurio nežinau pavadinimo. Tiesiog nežinau. Aš jį gavau dovanų. Ir nuo to laiko, kai gavau dovanų, pamiršau iš karto pavadinimą. Čia taip pasukama. Ir pabandom pagroti. Bet kažkaip nesigaunam. O dėl to ir negroju. Nežinau. Man atrodo, mongolai su jais groja kažkas iš tos pusės. Bet kas tai per instrumentas, nežinau. Jeigu žinot šito instrumento pavadinimą, tai būtinai man parašykit, aš prisiminsiu ir žinosiu. Aš ir nežinau šito instrumento pavadinimo. Toksai mažiukas gražus, irgi žadinantis garsas. Tiesiog pamiršau. Čia kiekvienas turbūt mokytojas galėtų tokį instrumentą turėti savo klasėje. Ir kai jau vaikai pradeda triukšmauti, arba suaugę žmonės per susirinkimą, jie ten šneka, jiems reikia kartais nuraminti. Tai va, šitas instrumentas nuramina. Puikus labai garsas. Čia netgi yra parašyta, kokiais hercais jisai groja. Čia yra žemės, parašytas žemės hercai. Hercai tai dažnis. Koks dažnis? Jeigu su juo va taip prie ausies pridėtum, ohoho, kaip spendi. O kitas jau gražesnis instrumentas, nes galima su juo išgauti daugiau vairiausių garsų. Žiūrėkit, jis toksai kaip lazdelių rinkinys. Ir su juo galima užmigdyti bet kurį žmogų. Atspėkit, iš kokio šalies jis atkeliavo. Man jis labai patinka, nes galima labai gražiai su juo sugroti. Spėjimai. Aš iš tikrųjų šitą instrumentą pirkau Pietų Indijoje. O jį gamina ten gyvenantys žmonės, galbūt netgi tie žmonės, kurie iš Europos atvažiavo į Indiją pagyventi, jie gamina tokius instrumentus, aš pirkau Indijoje. Tai kad labai gražus instrumentas, visada galima jį prisiminti ir su juo gražiai pagroti. O kartais norisi paimprovizuoti. Atspėkit, kas čia per daiktas? Žmonės, kurie turi namie smuiką ir smuikininkai žino. Ir dabar pabandysiu su juo pagroti per dubenį, kad būtų linksmiau. Matot, kaip galim padaryti su dubeniu ir su šitų daiktų. Jis vadinasi smyčius. Ir su juo groja. Būna toks smuikas, būna kitas, violončelė, kontrabosas, tokie yra instrumentai ir su jais groja. Ir visai galima padaryti įdomius garsus. Labai įdomius garsus. Smyčius. Tai kad kelis garsus galima sujungti ir vieną. O čia kas dabar? O, čia toksai garsas, kuris malonus labai širdžiai.
kaip vadinasi, sansula arba kalimba. Jis gaminamas labai moderniškai. Čia vienas iš geriausių gamybos pagamintų instrumentų. Jis šiaip gamina Afrikoje. Iš ten atėjo, tačiau dabar pradėjo gaminti ir kitos šalis, pat Vokietija. Labai kokybiškai padaro, nebijo lietaus ir labai gražiai groja. Toks instrumentas nuveda į tokią vaikystę, kai buvo labai gera ir malonu gyventi. Matau, čia yra dar ir skraidanti lėkštė pas mus. Instrumentas. Va čia. Yra žmonės, kurie vis laukia, nesulaukia, kada į pasaulį atskrais kokia nors skraidanti lėkštė. Tai vat viena iš tų lėkštučių atvyko į šitą studiją. Galima groti su pirštais. Šis instrumentas įdomus tuo, kad jis tapo tik tai paskutinius kokius 10 metų populiarus. Yra toksai hangas instrumentas, nu žodžio ranka, tai yra hangas, šveicariškai vadinasi ranka. Ir jį pagamino labai įdomų žmonės, tačiau kadangi jie buvo tik dviesi, jį pagamino labai mažai ir tada kiti pradėjo kopijuoti, kas ir dažnai atsitinka, gerus daiktus visada nukopijuojama ir padarė labai panašius, todėl aš vadinu šitą instrumentą hango pusbrolį. Jis yra vadinamas ravdrumas, kitaip sakant, toksai geležinis būgnas. Labai gražus instrumentas, labai gražiai groja, man labai jisai patinka. Jis pas mane atkeliavo iš Rusijos. Dabar galima nusipirkti jį ir Lietuvoje ir groti savo namuose. Vat, pavyzdžiui, jeigu po darbo daug nuovargio, pasiėmė tokį instrumentą ir su juo pagroji. Ar galima dar prijungti šitą instrumentą? Šitas instrumentas primena mūsų armoniką. Tačiau jis irgi turi savo kilmę iš kažkokios šalies. Pabandom atspėti iš kokios šalies. Ir vat, kai taip grojama, būna visiems gerai. Būna visi laimingi, tai būna visi patenkinti. Vadinamas šruti iš Indijos. Matau, tenai gamino tokius instrumentus, primenančius mūsų harmoniką. Ir su jais labai paprasta groti, nes tik viena ranka yra naudojama ir galima čia pasukinėti ir bus daugiau įvairiausių garsų. Ir sukinėti kaip tik tai nori. Ir pavyzdžiui, kadangi tik viena mano ranka dabar yra užimta, tai su kita ranka galiu šituo instrumentu pagroti. Paklausom, kas gausit. Ir tokiu būdu ieškoma gražaus skambėjimo. Jeigu gerai sekasi, tai yra atrandama. Tai čia yra šrūtė. Dar jis turi ir savo kitą pavadinimą, čia yra kitoks, jau toks modernesnis, naujesnis, atvykęs. Kitai buvo. O, kaip jisai buvo įkastavo. Vadinamas turbūt nesuderintas, reikia ieškoti, kad jisai gražiai skambėtų, tai čia uždaryti tas vat, angas ir tada jisai visai gražiai skambėtų. Toks garsas būna, kaip
prieš koncertą bando visi koncerto dalyviai, tie, kurie groja instrumentai, susiderinti. Tai taip skamba. Tai žiūrėkit, kiek mes jau daug visko keliavo. Tokie instrumentai būna judina įvairiais, va toks keistas instrumentas, čia tiesiog kaip žaidimas, kad sukurtų tam tikrą papildomą garsą. Ir dabar mes jau atkeliaujam prie instrumentų, kuris vadinasi gongas. Už mano nugaros šiuo atveju kabo 4, ten dar 2 mažiukai ir dar viena šonė. Tai vat gongai. Šitie gongai jau gaminami dabar ir mūsų Europoje. Jie visi yra beveik visi iš Vokietijos. Tačiau jie patys kilę iš vėlgi to šalies, galbūt ten, kur daug yra geležies, kalnų, Kinija, Nepalas, ten Šiaurės Indija, ten juos vis dar gamina, o mūsiškiai padarė truputį kitaip, kad būtų kitoks garsas. Paklausom, koks čia galėtų būti garsas? Čia yra sedna gongas, raidė se. Ten yra simfoninis gongas. Su juo groja mūsų orkestrai. Kosmo gongas. Kosminis garsas. O ten viršui yra vandens gongas. Oho, koks garsas gali būti. Oho, net griūna viskas aplinkui. Yra pasaulyje pats gražiausias instrumentas ir instrumento garsas yra gražiausias pačio žmogaus. Kodėl? Todėl, kad kiekvienas žmogus skamba, yra balsas, kaip mes kalbame. Ir tas balsas yra instrumentas. Todėl kiekvienas žmogus skamba įdomiai, savotiškai ir mums pagal tą garsą
dažnai atsitinka taip, kad su tuo žmogumi labai patinka bendrauti, arba nelabai patinka. Tai va, būkime mes visi gražaus balso savininkai. Ir sakoma, geriausias, didžiausias gongas tai yra pats žmogus, nes jeigu taip tūkseni, atsiranda garsas ir tas garsas sklinda į pasaulį. Ir tikslas, kad pasaulis gyventų laimingai, taikiai, mes nesipyktume, nesibartume, būtume patenkinti tuo, ką turime, ramus, laimingi. Taigi, šis pasakojimas mano po truputėlį baigėsi. Pabandom dar pagruoti šito gongo, gal jisai jau atsigavo. Pasižiūrim. O, beveik atsigavo. Taigi, ačiū Jums už tai, kad čia buvote. Būkime laimingi. Jeigu norėsit kažkas tokio instrumento, visada man parašykit, kadangi aš juos susirinkau iš viso pasaulio, aš pasakysiu, iš kur ką galima gauti. Arba išsirinkit tiesiog savo labiausia patinkantį instrumentą. Ir galbūt jisai iš kažkur atsiras Jūsų gyvenime. Taigi, čia buvau aš Virenijus ir laimingo Jums gyvenimo.